Šiandien Vaflių namai atkeliavo į Kauną ir tai vyko pirmą kartą. Mes atvažiavom į Kauno klinikas ir aplankėm čia besveikstančius vaikus. Tai iš tikrųjų buvo labai džiugu padaryti, surengti tokią didelę šventę vaikams ir džiugiuosi, kad su Marta restorano vadovai mes kartu atvykom ir sugebėjom patenkinti visus vaikų ir jų tėvų poreikius ir labai smagu buvo kartu atvykti su Diana Vapsve ir labai džiugu buvo, kad ne tik vaikai, kurie įprastai gauna dovanų iš Rimanto Kaukėno fondo, bet šį kartą ir visi tėvai buvo apdovanoti Dianos kurtais produktais, tai labai džiaugiuosi ir apskritai yra labai džiugu matyti čia besigydančius vaikus, nuolat šalia jų būnančius tėvus, šį kartą su didžiuliam šypsenom ir tai suteikia, manau, didžiulį džiaugsmą ir jiems, ir kartu mums, ir Dianai, kad mes galime duoti ir turim tokią galimybę dalintis. Tai lapkričio mėnesį mes sugrįžome bendradarbiauti su Rimanto Kaukėno fondu ir aplankėme Vilniuje Santariškėse besigydančius vaikus. Ir jau tuomet pajautė didžiulę prasmę, iš karto sakom, norim ir daugiau, norim apsilankyti dar kartą ir pasisiūlėm patys ir taip įvyko, kad čia vasario mėnesį mes buvom pakviesti į Kauno klinikas. Tai nauja vieta, Vaflių namai pirmą kartą atvažiavo į Kauną ir džiuginome savo gaminiais čia besigydančius ir sveikstančius vaikus. Tai emocija vėlgi yra tokia nuostabi, kad kūnų bėga širpuliukai ir labai buvo smagu matyti ir tą procesą skambutį, kas reiškia, kad vaikas baigė gydymą, tai nuostabi akimirka ir aš manau, kad su tokiom džiugiom emocijom patys užsikuriam ir užsimotyvuojam ir tai labai sukuria didžiulę prasmę ne tik tais tam, ką darome, bet ir apskritai gyvenime. Tai linkiu visiems vaikams pasveikti, linkiu visiems vaikams daug šypsenų ir labai tikiuosi, kad kiekvienas iš jų turės galimybę paskambinti varpeliu, pasiekti benuko keliu ir baigti gydymo procesą ir išeiti iš ligoninės sveiki. Tai daug šypsenų ir visiems daug meilės.